simokysime groti šį arpedžio iš keturių. Jis sudarys už tai 8 garsai. Ne? Ne? Šitas arpedžio visą laiką pradedam bosu ir paskui kas antra, trečia styga. Trečia, antra, trečia, pirma, trečia, antra, trečia. Ne? Kiekviena styga turi savo pirštus. Akcentuojam bosą, nes jo pradedam, tai yra stiprioji dalis. Negrojam kiekvieną garsą ryškiai ir išryškintame, pradedam bosą, kaip nubėgtume lyg paviršių šėlių.